Aš susiradau prie altimą nutolinimą. Šienaut važiuoji, Marčiau? Tos, kurie jūrai. Pasiūta, Marius. Pasiūta. Žiauru. Tu nugalėtojas, Marčiau. Žirgelis liūdė. Čia turėjo suktis taip. A, nieko. Ai, nespraudė. Numete žirgas. O. O.
Sprogo, tai žinok. Geriau negu seksas. Gerai, kad, gerai, kad eglė negirdė. Seksą taip šlapį nebūna. O, vana. Gerai, užtenka. Stabdykit reportažą dar, kur šnekėsime negražių žodžių. Nėkas, kad jie.